Vos prieš savaitę Kanados miestas Vancouveris atsisveikino su olimpinių žaidynių šurmuliu. Kai kurie sportininkai žiemos sezoną jau baigė ir turi progą atsikvėpti. Tačiau Rusijoje Sočio mieste darbai nesustoja. Žiemos olimpinių žaidynių vėliava perėmęs kurortas rengiasi kone didžiausiam savo istorijoje išbandymui. 2014-aisiais šios trobos tikrai nebeliks. Čia išauks žiemos sporto arenos ir kiti žaidynių objektai. Dėl olimpinio miestelio statybų Sočio apylinkėse per artimiausius 3 mėnesius įsikraustyti turės beveik 1000 žmonių. Ši žinia patraukė ir žmogaus teisų gynėjų dėmesį, nors vietos valdžia pažadėjo, kad kiekvienas prarastos žemės metras bus kompensuotas, žmonės gaus naujus butus. Nežinau, kas su mumis bus. Reiks įsikraustyti ar ne. Žinoma, kad nenorime palikti savo žemės. Čia gyveno dar mūsų tėvai, esame įpratę. Šiais metais Maskva statyboms skyrė beveik 8 milijardus dolerių, jau kyla ledo ritulio arena, numatoma modernizuoti kalnų slidinėjimo keltuvus ir slidinėjimo bazę. Mažiausiai 500 milijardų dolerių bus skirti telekomunikacijoms, kuriomis šis Rusijos pajūrio kurortas iki šiol negali pasigirti. Skirtingais duomenimis viso pasirengimo žaidynėms Rusijai atsieis per 30 milijardų dolerių. Tačiau vos pradėjus darbus sukilo gamtos saugotai, mat statybos vyksta nacionaliniame parke, esą be išsamesnės poveikio aplinkai studijos. Tačiau daugumai teisė rengti žiemos olimpinės žaidynės atrodo kaip unikali proga išgarsinti regioną, tikintis, kad Sočis ir vėliau trauks žiemos sporto mėgėjus.